Lietuvos komanda turi kamuolį. Ir reikia vėl taškų, kadangi praleidom prieš tai, dabar vėl reikia įmesti. Šarūnas Jasikevičius paslydo ir tai yra klaida, kuri suteikia šansą makedonams. Minutės pertraukėlė ir viskas kabo ant plauko. Kaip Šarūnas Jasikevičius paslydo ten aikštės krašte. Makedonų sirgaliai, kurių čia negalim leisti dabar tritaškio, absoliučiai negalim leisti tritaškio arba metimo su bauda, absoliučiai. Laimėti ketvirtfinalį, tai yra ketvirtfinalis. Bomo Kalebas su kamuoliu, Rimantas Kaukėnas prie jo. Bomo Kalebas šį kartą nepataiko, Songaila atkovoja kamuolį. Kas čia per perdavimas? Kas čia buvo per perdavimas? Rimantas Kaukėnas trinasi prieš Stojanovskį. Iljevskis meta iš 3 taškų zonos, jo metimas taiklus. Ir dabar minutės pertraukėlės jau prašo Lietuvos komanda. Ant kojų klūpi visa Lietuva ant kelių. Nes Lietuvai reikia vieno taiklaus metimo. Tik tai tiek, šį vakarą reikia Lietuvai. Vos suspėja išmesti kamuolį. Šarūnas Jasikevičius. Simas Jasaitis, jis meta paskutinį metimą. Nepataiko. Ir tai yra viskas. Viskas. 67-65 makedonai keliauja prie savo sirgalių, kurie triumfuoja, o Lietuvos komandai žygis link medalių baigėsi štai čia. Nebebus pusfinalių, nebebus finalų, nebebus bronzos. Deminas Stojanovskis gražiai dabar užbaigė tą komandą Kalnietis. Pirmieji lengvi taškai makedonų krepšininkai. Čekovskis baudos aikštelėje, Martynas Pocius, galinga jo gynyba prieš aukštesnį krepšininką. Blokuodamas metimą dviem rankomis apsigina Martynas Pocius. Šansas jam ir jį išnaudoja makedonų tritaškių šios dienos rungtynėse. 3 prametė, o štai ketvirtasis tikslą pasiekia. Jonas Valančiūnas tvarkosi sėkmingai baudos aikštelėje. Metimų pusantros minutės iki pirmo ketvirčio pabaigos. Gražiai pakabina Mantas Kalnietis kamuolį virš lanko. Taškai kažkodėl įrašyti yra netiems. Atkovoja kamuolį Donatas Motiejūnas ir pelno dar 2 taškus su pražanga. Na štai taip, lietuviai siautėja po varžovų krepšių pirmo ketvirčio pabaigoje. Fantastiškas epizodas. Valančiūnas ginti tai. Baigėsi laikas, Lietuvos komanda išsaugo sunkiai susikrautas 5 taškų persvarą, 20-15 ir 2 minučių pertraukėlė. Taigi 3 taškus iš 10. Jonas Valančiūnas, dar 2 taškai ir dar kartą perima kamuolį Jonas Mačiulis. Na ką, dabar jau galima? Va taip. Tralala. Kodėl tai jo nesuvaldo, o čia jau greita Lietuvos komandos ataka. Lietuvos rinktinei reikia žaisti toliau savo žaidimą. Kalnietis. Jo metimas iš vidutinio nuotolio. Pataiko Mantas Kalnietis. Ir nemeta taiks Renaldo Seibučio 2 taškai. Ragečko Čevski 2 taškai. Mantis ir greita sėkminga Lietuvos komandos ataka. Donatas Motiejūnas iš 3 taškų zonos. Donatas Motiejūnas baudos aikštelėje ir pelno 2 taškus Jonas Mačiulis. Režisieriaus krepšio ir pelno 2 svarbius taškus Darijušas Lavrinovičius. Lygiai 3 taškai ir jį pataiko. 75-67. Toks ir yra galutinis šio mačo rezultatas. Savo nenusileidžia. Lietuvos
Europos rinktinė šiandien atsirevanšuoja varžovams už tą ketvirtfinalį. Ir gali būti, kad labai sukomplikuoja makedonų šansus tame ketvirtfinalyje būti dar kartą šiame Europos krepšinio čempionate.